Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną. Aš būtent skirtingas rinktinės, o čia Laurynas Birutis. Komandos naujokas, Tomas Vaitas. Donatas Sabeckis. Evaldo Šaulys. Bando laimę iš toli ir kelia aišku iš tribūnų. Šaulys vieną tolimą metimą šiandieną jau pataikė. Čia yra antras. Skaitant tolimus metimus, galbūt dabar išvysime. Ir trečią, būtent taip, Evaldo Šaulys. Matas Sabeckis gražiojo verpstę, mato, kad gali verštis link krepšio. Užmeta kamuolį Laurynui Biručiui. Ta favorito tikėta visiškai neveikia jiems. Dabar gerą atkarpą bando žaisti. Minutės užaistos šiame kėlinė Artur Sauseis. Negalima leisti, aišku. Česlavas Bobrovas. Artur Sauseis. Barsik Artur Sauseis. Atsas užaisti greitai. Gera verpstė baudos aikštelėje. Du taškai su pražanga. Maras Kriuvitas, Šarūnas Benitis stato užtvarą. Vėliau laukia kamuolio link krepšio, bet čia buvo perdavimas. Žemaitis su Varnu, aišku, puikiai pažįstami. Žalgirio jaunimo auklėtiniai. Čia lengvi. Taškai iš to krepšio. Po pirmų dviejų kelių mes turim išties įdomų rezultatą. Tuo tarpu Šiauliams net 20. Evaldas Šaulys, šiandieną geras jo rungtynės, jo prasiveržimas link krepšio. Tie du žmonės ne tik savo komandoje, bet ir apskritai visame mače yra rezultatyviausi žaidėjai. Bando to pačiu atsakyti ir tai sugeba padaryti dar įspūdingiau Nikita Balašovas. Taškio linijos net atsikvėpti negalima Šiaulių komandos gynėjams. Sabeckis, visiškai laisvas dabar atakuoja Donatas Sabeckis. Ne tik pats pelno taškus, bet ir randa komandos draugus. Hatinės baudos bus, tiesa. Bet veteranas nusprendė suteikti šansą varžovams. Artur Sauseis, 3 taškai už netikslų metimą. Dar skaltinti Šaulio turkų tikrai nereikėtų. Užmetamas kamuolys dabar. Koks puikus dabar perdavimas. Tomas Lekūnas. Nieko keista, kad ir dabar tą padaro šiauliečiai. Donatas Sabeckis įsirašo 2 dublį. Sabeckis. Raitas. 2 sekundės. Pašaudintas Stefanas Dobrauskas su sirena. Dabar Akimas Raitas. Sabeckis. Tiesiog reikia protingai išlaukti probos geram metimui. Dabar 3 taškai su pražanga. Šiauliai. Nuo rugsėjo mėnesio komanda negalėjo. Ir su liktuo jau pasibaigė. Šis mačas Šiaulių arenoje įspūdingos rungtynės. Įspūdingą polimą pademonstravo tiek ir Šiauliai, tiek ir Pasvalio pieno žvaigždė. 104-95 galutinis rezultatas Šiaulių arenoje. Komandos treneriai sveikina vieni kitus su šiomis smagiomis rungtynėmis.